Labą dieną visiems. Labai džiugu matyti ir pradėti kalbėti apie visai naują dalyką. Naują dalyką ne tik tai čia pas mūsų universitete, bet aplamai Lietuvoje ir visame pasaulyje. Ir šitas naujas dalykas yra bioetika. Ir kodėl jisai naujas ir kodėl mes apie jį kalbame. Visų pirma, tai iš tikrųjų yra nauja disciplina, kuri atėjo kartu su moderniu pasauliu, su mūsų laikmečiu, nes mes susidūrėme su tokiamis problemomis. Tiesa, mes čia Lietuvoje šitų problemų galbūt mažiau turime, kadangi pas mus vis dar madingi yra socialiniai mokslai ir tikslieji mokslai, mokslo pasiekimai, dar nėra taip tiesiogiai įgyvendinami į gyvenimą, bet tai yra tiesiog metų klausimas ir tai priklauso nuo mūsų pačių, nuo jūsų. Kadangi jūs ateinate ir domitės tomis naujomis technologijomis, naujais mokslo pasiekimais, kurie tuoj pat bus įdiegti ir bus čia panaudoti. Ir visas pasaulis eina link to, kad tampa teisinėmis valstybėmis. Taip, tai yra labai teisinga. Tačiau būna konfliktas, kuris yra iššaukiamas ne tik tai dėl nusikaltimo, bet tiesiog dėl tam tikrų netitikimų, dėl požiūrio netitikimo. Ir tada iškyla klausimas, ar etika, ar teisė. Noriu pateikti, kad šiai dienai visame pasaulyje yra pirmiausia teisiniai dalykai pirmoje eilėje, etiniai lieka toliau. Bet tai nereiškia, kad mes jų turime atsisakyti, kadangi kai toliau kalbėsime, pamatysime, kad tai yra mūsų pamatas, kodėl mes esame čia žemėje ir jeigu norime išlikti, tai turime vis tik tai vadovautis ne tik teisiniais dalykais, bet ir etiniais taip pat. Na, o kaip minėjau, bioetika yra iš tikrųjų be galo naujas terminas ir viso labo pasauliais pirmą kartą pradėtas naudotis ne taip senai, tik tai 20 amžiaus antra pusė. O kas tai yra, tai turbūt jums daugeliui aišku, vien jau tai, kad jūs turite tokį dalyką biologiją. Tai bio yra gyvybė, logos mokslas. Šiuo atveju bio taip pat yra gyvybė, tas pats, tai yra nesikeičiantis. Na ir sujungiamas su kitu naujų dalykų, kurį mokykloje taip pat mokotis, tai yra etika. Ir etika čia žodiniai yra pateikiamas kaip žmogaus vertybių sistemos pažinimas, tačiau daugelio atvejų dalykų mes galime manyti, kad tai yra daugiau mūsų moralės arba dorovės klausimai ir kaip mes juos gebame sujungti. Ir noriu pasakyti, kad bioetika yra svarbi ne tik tai medicinoje, nors jinai atsirado pradžioje būtent medicinos srityje, šiuo metu jinai taip pat, tiesa, pati ne tik terminas, bet tokia kaip po tokia bioetika atsirado dar anksčiau, netgi 49 metais buvo kalbama, be to Spartos visuomenėje taip pat buvo tokie dalykai kaip bioetika arba eugenika, kai buvo atranka daroma, kai stipriausiai paliktų, nes buvo kūno kultas ir atsirasdavo nuomonių, kad vis tik tai yra, turi būti ir kiti dalykai, ne tik tai kūno kultas, bet ir moralės dalykai. Tai vat einant link istorijos ir kalbant apie bioetiką, yra labai gražus apibrėžimas enciklopedija, kas tai yra bioetika, bet paprastais dalykais aš noriu pasakyti, kad tai yra iš tikrųjų mūsų santykis su mumis pačiais ir mūsų santykis su mūsų aplinka ir gamta. Na, tai yra visa, kas gyva ir kaip mes elgiamės su tuo. Ir ar mes teisingai elgiamės, čia jau priklauso nuo mūsų. Ir dabar aš jums noriu parodyti, tokį, ką matote. Manau, jūs matote A, B, ar ne? Raidės išdėliotos. O dabar ką matote? Taigi, kalbant apie šiandieną ir apie tai, kaip mes elgiamės ir ką mes darome, mums nereikėtų pamiršti šito dalyko, kad mes tą patį daiktą, tą patį dalyką viename kontekste galime matyti kaip raidę, kitame kontekste galime matyti kaip skaičių. Tai reiškia, kad mes labai dažnai turime vieną vienintelę iš ankstinę nuomonę. Bet ar jinai visada yra teisi, jeigu ją įdedama į kitą kontekstą?
Tai vat, būtent bioetikoje mes ir nagrinėjame tokius klausimus, tokius pagrindinius, ar iš tikrųjų mes visada galime pasmerkti arba išteisinti. Ir tai yra labai susijęs su mūsų pačių gyvenimu šitoj visuomeniai, su mūsų pačių buvimu. Ir kad tai nebūtų vien tik tai mūsų asmeninės nuomonės, todėl daugelyje pasaulio šalių, taip pat ir Lietuvoje, yra tai taip pat reglamentuojama, nes, kaip minėjau, tai yra teisinė valstybė. Ir reglamentuojama yra ne tik tai na, Europos komisijos, pasaulio institucijų, tačiau yra reglamentuojama ir UNESCO. Na, o Lietuvoje taip pat yra ne per seniausiai įsikūręs Lietuvos bioetikos komitetas, tiesa anksčiau tai buvo daugiau skirtas prie medicinos universitetų. Šiuo metu bioetikos dalykai yra dėstomi keliose universitetuose ir galiu pasakyti, kad labai džiugu, kad šitas dalykas yra dėstomas ir pas mūsų universitete, tai mes vieni iš pirmųjų, kurį šitą dalyką įtraukėme į daugelį studijų programų. Nes pasirodo tai labai svarbu ir reikalinga. Man teko visai nesenai bendrauti su kunigu, pasikviečiau pas save į paskaitą ir jisai pasakė, o tai man pažįstama, nes mes, ruošdamiesi būti kunigais, šito dalyko turime visą semestrą. Tai reiškia, kad visi mes turime žinoti ir išmanyti apie tai, ką mes kalbame. Na ir bioetikos dalykas apima daugelį sričių. Kaip minėjau, tai yra viena dalis žmogaus ir žmogaus santykis. Tai čia ir kalbame daugiausia apie gyvybę, apie pirmiausia pačias aktualiausias ir skambiausias temas, kurios turbūt kiekvieną dieną, jeigu jūs ir šiandien atsidarytumėte Delfi, galėtumėte rasti, kad kalbama apie abortus, apie dirbtinį apvaisinimą, apie klonavimą, apie genetinės lygas ir kitus, apie donorų ir audinių transplantaciją, bet lygiai greičiai mes dar kalbame ir apie kitą gyvybę. Tai yra ne tik tai žmogų, bet ir gyvūnus, augalus ir visa tai, kas aplinkui mus yra ir susijusi su tais dokumentais. Ir galų gale mūsų santyki. Aš manau, kad tai yra labai svarbu, nes jūs beveik kiekvienas turite šuniuką, kačiuką, triušiuką ar dar kažką užsigeidėte ir turite namuose. Bet ar kada nors pamastėte, kad dėl to atsiranda labai daug problemų? Kokiu? O labai, labai elementariu. Mes turime tą šuniuką, kačiuką tol, kol mums jisai malonus, kol užauga. Po to nepaslaptis iš tikrųjų daugelį atvejų išmetamas į gatvę. Kodėl yra gyvūnų globos namai, jie pilni, perpildyti. Kodėl mes turime didelę problemą, sakykime, su vilkais, nes šiai dienai nei vieno, bent jau tirto, nei vieno vilko nėra, kad jis būtų grynas vilkas. Dažniausiai tai yra hibridai su šunimis ir iš kur jie atsirado. Mes kenkiame savo bioįvairovei, kenkiame savo aplinkai su savo neatsakingu požiūriu. Taigi mes, o kitas dalykas, mes norime šuns ir dabar labai madinga haskiai. Taip, aš sutinku, jeigu jūs gyvenate vienkiemyje kaime, jūs galite turėti šitą šunį. Bet jeigu jūs gyvenate bute, ar jūs pagalvojate, kaip ta šuo jaučiasi? Tai va, ir apie tai, kad pamastytume, ir dažniausiai pas mus, na, mes elgiamės taip, o ne kitaip, todėl, kad nežinome. Ir todėl, sakykime, mokykloje jūs tikrai biologijos labai giliai mokotės. Labai puikiai suprantate įvairiausius genetinius dalykus, paveldimas ligas, na, ir dauginimas ir visa kita, bet ar jūs suprantate, kad tai gali būti ir problema, jeigu mes jos iki galo neįsigiliname ir nesiaiškiname. Ir aš šiandien norėčiau pakalbėti tik tai vos keliom temom iš šito savo dalyko, tai visų pirma yra, teko girdėti genų žemėlapį. Jūs puikiai žinote astrologinės prognozes, astrologiniai žemėlapiai, tai yra banga, tai yra madinga, aišku, tai negalima lyginti su genų žemėlapiu, tačiau man kažkodėl norisi palyginti, nes, sakykime, astrologinė prognozė, jūs nueinate, jums ten iš žvaigždžių sudėlioja jūsų ateitį, galbūt dabartį ir paprognozuoja, koks jūs esate charakteris pagal mėnulio ar, sakykime, gimimo datas. Genų žemėlapis
Mums tai skamba dar egzotiškai ir naujai. Tačiau tai tikrai nėra nauja. Tiek Amerikoje, tiek Šveicarijoje, tiek kitose Europos šalyse. Tai yra jau klinikos institucijos, kur žmogus atėjo susimokėjęs pinigus, gali gauti savo genų žemėlapį. Ir ar tai gerai ar blogai? Taip, aš gavęs šitą žemėlapį, galiu pamatyti, kad man, kadangi šiuo metu mokslas yra tiek pažengęs, kad žmogaus organizmas yra tyriamas ir yra nustatyta labai daug genų, yra nustatyta daugelį atvejų, yra netgi nustatyta, kad pavyzdžiui, polinkis į tingėjimą taip pat yra genetiškai užprogramuota. Polinkis į priklausomybę taip pat yra genetiškai užprogramuota. Priklausomybę nesupraskime, kad mes priklausome, vat, būtinai alkoholis, būtinai narkotikai. Priklausomybė yra, aš labai noriu šokolado, aš negaliu praeiti pro batų parduotuvę, tiesiog negaliu nenusipirkti. Tai jau yra mūsų polinkis. Ir jeigu mes turime tokį genų žemėlapį, sau arba vaikui, arba pasidarėme anksti, mes matome, kokie polinkiai yra, kokios lygos mums grėsia, ką mes galime matyti ir mes galime tai išvengti, mes galime prognozuoti. Sakykime, mes matome, kad mums yra nulemta genais, kad mes turime polinkį. Arba mūsų vaikas turi polinkį. Reiškia, mes tą vaiką auklėjame taip, kad jisai tą polinkį turėtų kolekcionuoti, ką nors, na tai, ar atvirukus, ar, na, sakykime, pakabukus, ar magnetukus, bet jisai tą polinkį čia panaudos, jisai neis, nes kitur neturės priklausomybę. Lygiai taip pat, tingėjimą. Nu, gerai, mums tai yra užprogramuota, mes tingime, bet kadangi 30% mūsų, kokie mes esame, lemia genai, o 70 aplinka, reiškia, mes tą polinkį galime po truputėlį valdyti ir keisti save. Ir tiesiog žinodami, kokie esame, tokie esame. Tai yra taip, bet yra kitas dalykas. Aš galiu ateiti į kliniką su savo vyru ir sakyti, aš noriu kūdikio vaiko, kuris būtų 1,80 m, mėlynų akių, šviesių plaukų, tamsaus gymio. Ir man taip gali dirbtinio apvaisinimo metu, man gali užprogramuoti ir gauti tokį vaiką. Ar tai yra moralu? Ar tai nėra nusikaltimas? Ne, turbūt ne. Tai yra moralu. Bet ar tai nėra tas pats, kai mes nueitume į parduotuvę, į prekybos centrą ir nusipirktume? Turbūt tai jau nebetelpa. Na ir tiesiog turbūt tai yra nelabai suvokiama. Ir daugelį atvejų taip, tai nėra moralu. Jeigu mūsų šeimai tas vaikas, tai viskas, galbūt dar galima rasti pateisinimą. Bet jeigu tai yra išnaudojami žmonės, renkami genai tokie, kokie reikalingi kažkam, ir tai yra užsakoma, programuojama, tai yra turbūt Nobelis, kurdamas savo ginklus, turbūt nepagalvojo, kad gali būti dar baisesni dalykai atrasti ir sukurti. Ir šiuo atveju būtent biotechnologijo, genų mokslo labai stipriai pažengusiai į priekį mes irgi esame ant to išnykimo ir išlikimo ribos, kad mes iš tikrųjų galime pakenkti sau, kurdamiesi savo žmonės, save, savo tautą pagal pasirinkimą, pagal nusipirkimą. Ir va čia atsiranda tos manipuliacijos ir ta galimybė turėti ir neturėti, na, tiesiog pasirinkti. Ir tiesą pasakius, galbūt daugiau ir nesigilinsiu šitą temą, bet kokia gali būti prevencija, tai turbūt kiekvienam reikėtų pagalvoti, ką reikėtų daryti ir kaip pakeisti ir ar iš tikrųjų mes galime tai, ar mums reikia to. Ir ar mums reikalingi šitokie, na, sakykime, čia vėlgi, apie ką ir kalbėjau, kad kiekvienas genas turi iš tikrųjų labai daug užprogramuotų mūsų informacijos, kurią mes galime ir turime ir galime perduoti. Vienas per kitą, tai čia vat netgi yra pateikta 9 chromosomai, kiek yra jau atrasta dalykų. Galiu pasakyti, kad netgi yra, na, chromosomos pakitimai, jeigu 6 chromosoma Dauno lyga, mes galime šitą pakitimą to chromosomą išgydyti. Tai yra gerai. Mes iš tikrųjų galime, na, sakykime, pačiame ankstyvame embriono ar kūdikio amžiuje mes galime iš tikrųjų šitų biotechnologijų pagalba išvengti labai daug genetinių ligų,
kurios ateina lygiai grečiai su šią dieną, su šio gyvenimu. Ir be to, tai yra nauda, jūs čia galite pamatyti kviečių ir ryžių genų, būtent kokie jie yra, ir galima kurti produktus, galima gaminti, sakykime, kviečius, ryžius, gauti tokį derlių, kokį mes norime, gauti tokį skonį, koks mums priimtinas, tiesiog atsparumus, tai yra klonavimui labai puikus dalykai. Tai yra biotechnologijos, kurios duoda tikrai labai daug ir didelės naudos šiai dienai mūsų visuomenėje. Bet visada išlieka grėsmė, visada išlieka, būtent kai aš jums rodžiau tas skaičius ir raidė, visada išlieka kokiame kontekste ir kur mes panaudosime tai. Ir jeigu mes tai panaudosime tikrai gerais tikslais, na, kuriant atominį ginklą turbūt irgi nebuvo galvojama, kad tai bus panaudota tik tai karo arba mūsų grėsmių, tai gali būti ir nauda, mūsų elektra. Taip kad ir su genų inžinierija, su biotechnologijom, su didžiuliais mokslo pasiekimais yra tikrai didžiulė, didžiulė grėsmė. Ir kodėl mes kalbame, aš dar sykį pasikartoju, tai mūsų šiai dienai ateitis. Nes iš tikrųjų daugėja žmonių, besirenkančių biomedicinos mokslus, besigilinančių į šitas sritis ir galinčių ir gebančių tiesiog išnaudoti, sakykime, savo potencialą, kad galėtų kurti gerovę čia aplinkui mus, gydyti ligas prevenciškai. Na ir dar viena tema apie bioetikoje taip pat, kurią mes stengiamės viso bioetikos ciklo metu kalbėti, tai yra apie susikloščiusius stereotipus ir ar jie iš tikrųjų yra labai mums naudingi ir ar kaip mes žiūrime į visą tą situaciją. Na ir apie toleranciją. Klausimas yra jums. Ar jūs tolerantiški? Turbūt kiekvienas tau manote, kad taip. Bet paimkime situaciją, kad jūs atvažiuojate į bendrabutį, gyvenate bendrabutį ir jūsų kambaryje yra šalia jūsų gyvena narkomanas, grįžęs iš reabilitacijos. Žmogus išėjęs iš kalėjimo, sėdėjęs 5 kartus po 10 metų, ar, atsiprašau, galbūt per daug pasakiau, bet vis tiek, tai yra recidivistas. Galų gale šalia jūsų gyvena romų tautybės žmogus. Dabar jūs tolerantiški, jūs sutiktumėte, kad būtų. Arba jūs atvedate vaiką į mokyklą ir jūsų klasėje mokosi 5 romų tautybės vaikai. Ar jūs paliksite savo vaiką šitai klasėje? Va dabar atsakykite, jūs tikrai tolerantiški. Puiku, jeigu jūs iš tikrųjų tolerantiški, bet jeigu ne, tai nieko tokio, tai yra stereotipai. Mes turime stereotipą. Tai mums pasako žodį čigonas, mes jau žinome, ar ne, turime nuostatą. Mums pasako žodį narkomanas, na ir kas, kad prideda buvęs. Bet mums jau aišku. Na, o dabar dar kita, taip pat labai diskutuotina tema yra abortai. Bet jeigu matote, aš juos kartu sudėjau į vieną vietą, abortai, dirbtinis apvaisinimas, eutanazija. Tai yra žmogaus gyvybė. Tai yra žmogaus gyvybės. Netgi nedrįstu pasakyti problema, bet iš tikrųjų šitas mokslas nagrinėja šitą problemą. Ar jūs esate už abortus? Manau, kad visai pasisakote. Vieni už, kiti prieš. Ir visiškai teisingai. Nes šiuo atveju pas mus Lietuvoje iš tikrųjų ir įstatymiškai bandoma sutvarkyti šitą sistemą. Kiek girdėjote bažnyčią, Romos katalikų bažnyčią, kategoriškai pasisako prieš abortus. Žmonės, kurie gyvena šiai dienai kosmopolitinį gyvenimą, sakykime, laisvę tikrąją prasme tą gyvenimą, jie mano, kad dabar tai nėra blogai, tai yra viskas tvarkoje. Tai reikėtų taip pasvarstyti, nes paimkime situaciją. Jeigu tai yra šeimos planavimas abortai, turbūt taip mes esame prieš tokius abortus. Bet jeigu jums 14, jūsų dukrai ar jūsų sesė 14 metų ir ją išprievartavo ir jinai neš čia. Dabar jūs už abortus ir dar pasako, kad tai komplikuoja sveikatą šitos būsimos mamos, kuriai 14 metų.
kad tai gali būti sveikatos sutrikimai šitai mamai. Tai dabar jūs už abortus ar prieš abortus. Taip kad turbūt kategoriškai mes labai sunkiai galime, na, mes galime turėti savo nuomonę, bet kol mūsų neliečia. Bet jeigu tai yra jau susiję su mumis, mes jau nebeturime tokios tvirtos nuomonės. Dirbtinis apvaisinimas. Turbūt, kiek man tenka klausinėti, vienareikšmiai visi yra už tai, kad taip, už dirbtinį apvaisinimą. Bet ar jūs pagalvojate, kad dirbtinis apvaisinimas labai artimas abortui? Ir jeigu jūs mokotės biologijoje ar patys pasidomėtumėte dirbtinio apvaisinimu, apvaisinant kiaušialąstę, dažniausiai yra apvaisinama ne viena kiaušialąstė. Yra apvaisinamas 5, 6, 8 kiaušialąstės, jos įsodinamos į motinos organizmą. Ir tada, po tam tikro laiko, kai jos jau įsitvirtina, mamos yra klausima, kiek jūs norite turėti kūdikį. 1, 2, 3 ar 8. Mama, aišku, dažniausiai pasirenka 1, na kartais 2. Visi kiti subrendę embrionai, subrendusios kiaušialąstės yra abortuojami. Tai ar nepanašu su abortu? Taip, tai yra, iš vienos pusės tai mus gelbsti, iš kitos pusės mes lygiai taip pat žudome, kaip ir abortą darydami. Na, ir eutanazija yra vėlgi labai diskusinis klausimas, šiuo metu Lietuvoje jis nėra įsigaliojęs, o kas tai yra eutanazija? Tai yra gyvybės nutraukimas. Ir gyvybės nutraukimas yra, na, aišku, nagrinėjant giliau, daugiau laiko turint, tai yra trijų formų gyvybės nutraukimas, kai yra pasyvus, kai nieko nedaroma, yra aktyvus, kai yra suleidžiami vaistai arba tiesiog atjungiama nuo aparatų. Ir žmogus dažniausiai arba pasirenka, jeigu jisai turi, na, sąmoningas yra, arba pasirenka aplinko žmonės. Ir kodėl taip yra diskutuota? Diskutuojama, atrodo, kas čia tokio, kas čia baisaus. Jeigu yra nepagydoma liga, reikia atjungti ir viskas. Bet kiek būna, kad po 8 metų komo žmogus atsigauna ir gyvena gyvenimą, tai jeigu būtume atjungi. Taip kad turbūt vėlgi kiekviena situacija yra tokia jautri ir apie ją reikia labai labai pagalvoti. Ir negalima va taip čia ir dabar nuspręsti, nes dažniausiai mums reikia pasigilinti, išbandyti visus, mes sakykime, variantus. Na ir dar norėčiau vieną temą paliesti, kuri yra šiai dienai taip pat labai aktuali. Homoseksualumas, hipotirozė ir hipertirozė. Kas tai yra? Hipotirozė ir hipertirozė tai yra skydliaukės sutrikimas. Ir homoseksualumą, na, tiesiog dar galima daugiau įdėti, bet aš juos įdėjau vieną eilutę. Kodėl? Šiuo metu yra manoma, kad hipotirozė, hipertirozė yra sakykime, hormoninis sutrikimas, kuris gali būti įtakojamas nuo aplinkos sąlygų arba paveldimas. Homoseksualumo apibrėžime taip pat yra sakoma. Tai gali būti įtakota nuo aplinkos sąlygo arba paveldimo. Kol kas neprieita vienos vienareikšmės nuomonės, bet vienareikšmiškai galiu pasakyti, kad tai nėra pasirinkimas, tai nėra mano ar kažkieno valingas pasirinkimas. Ne, dabar taip, jaunimo tarpe kartais teko man girdėti tokį pasakymą, man atrodo, aš homoseksualus. Taip negali būti. Negali atrodyti, kad man atrodo, aš homoseksualus. Taip nebūna. Valingai nepasirinkti. Jūs galite pasirinkti stilių, bendravimą, rengimąsi, kalbos manierą. Bet jeigu jums tai to nėra, jūs ir nebūsite. Ir dabar, ar mes galime smerkti gėjų, lesbietę, jeigu tai yra tas pats, kai skydliaukės sutrikimas? Lygiai taip pat mes tada smerkime blondines, lygiai tada smerkime mėlynakius. Nes jie tokie yra, mums nepatinka, mums patinka kitokie. Taip kad iš tikrųjų daug konfliktų, matote, atsiranda dėl to, kad mes neįsigiliname ir nežinome. Mes galime pareikšti vienareikšmiai savo nuomą. Taip, tai yra taip, kitaip ar trečiai, bet mes turėtume į tai labai ir labai gilintis ir, na, ir pasvarstyti, kodėl taip yra. Ir kitas dalykas, taip, mes esame, na, sakykime, heteroseksualai. Mums negrėsia būti homoseksualiais, mes tai žinome tvirtai ir apsisprendę. Ir mes turime savo tvirtą nuomonę. Bet jeigu jūsų
grįžtų sesuo ar brolis namo ir, ir jūs sužinotumėte, kad jis yra homoseksualus. Ar pasikeistų jūsų nuomonė dėl to? Ar jis nebetaptų jūsų brolis, sesuo? Taip, galbūt, jeigu būtumėte labai kategoriškas, jis išadėtumėte, bet jeigu jūs suprastumėte, kad jūs galite turėti vaikų ir jie gali būti tokie, tai tada turbūt pasvarstytumėte. Na ir turbūt tokių diskusinių klausimų, tai šiandien aš jos paliečiau tik labai labai paviršyje, bet jos pasigilinus iš tikrųjų mokantis, tai yra be galo sudėtinga, be galo sunkus mokslas. Poveikis aplinkai, klonavimas, ar mes už ar prieš, medžioklė, mes už ar prieš. Aš jums galiu pasakyti, kad aš esu už. O kodėl? Pabandykite įsiaiškinti patys. Gamtos apsauga. Lesiklėlės. Mes žiemą pridarome lesiklėlių, važiuojame į mišką, šeriame gyvūnus. Aš esu prieš. O kam? Mes negalime suteikti lengvo gyvenimo, jeigu yra aplinkui maisto. Bet kitas dalykas, jeigu mes pradėjome jau šerti, mes nebegalime nutraukti. Mes nešame atsakomybę. Visi jie žus, jeigu mes jų nebemaitinsime. Ir todėl prieš pradedant įsirengiant lesiklėlę, reikėtų lygiai taip pat atsakingai pagalvoti, kaip ir šunį perkantis. Ar aš tikrai turėsiu tiek laiko ir noro visą žiemą prižiūrėti šitos paukščius ir šerti? Nes kitaip jie visi pasmerkti tie, kurie atskris nors vieną kartą ar du kartus į lesyklą, jeigu jie nebėras pašaro, jie bus pasmerkti ir žus. Ar mes galime taip nesakingai elgtis ir negalvoti apie kitą gyvybę? Turbūt tai irgi yra, na, daugeliu atveju labai moralus klausimas. Tai teisiškai mes nieko neįpareigosime, teisinių požiūrių tai yra niekinis dalykas. Mes tikrai nenubausime, na, galime grasinti baudomis, bet tai kas iš to. Na ir pabaigai norėčiau jums visiems užduoti namų darbus. Kaipgi pamoka be namų darbų? Turbūt neprieštarausite. Labai pageidaučiau, kad jūs pasižiūrėtumėte tokius kino filmus. Žuno arba Juno, Klasė, Įsikūnijimas arba Avataras, turbūt jau daugelis matė, Skafandras ir Drugelis, turbūt jūs irgi daugelis matėte jau. Bet jūs žiūrėjote jos kaip meninius, jūs turbūt visus jos matėte, jūs žiūrėjote jos kaip meninius filmus ir turbūt niekada nepagalvojote, kad ten yra nagrinėjamos labai ir labai gilios problemos. Ir kad tos problemos yra, na, pateiktos vienaip ar kitaip pateikti sprendimai. Ir dažniausiai tie sprendimai mums būna šokiruojantis, kai kuriais atvejais mes net nesutiktume su režisieriaus sprendimu arba ten herojų sprendimu. Kodėl nesutiktų? Tai vat jums namų darbas, pasižiūrėkite šitos filmus ir pagalvokite, ar jūs sutinkate. Ir kokia bus jūsų išvada. Ir ar čia yra bioetikos šituose filmuose? Tai šiandien turbūt reikėtų pabaigti pamoką. Ačiū jums.